Laidą pristato Kristijana švenčianti gimtadienį. Labas vakaras, myli Delfi televizijos žiūrovai. Nesibaigianti vasara Vilkinės kaime ir penktadienis, o tai reiškia, kad svečiuose pasidita kas nors labai įdomaus ir intriguojančio. Tiesą pasakius, man ir pačiai būna įdomu pažinti žmonės, kurie atvažiuoja. Jo labiau, kad šio vakaro viešne išgyvena tokį savitą virsmą. Iš labai ryškios, tokio labai stipraus charakterio aktorius, ji tampa pripažinta ir sales renkančia dainininkė. Pristatau jums aktorę, dainininkę Liną Rastokaitę. Ačiū, Lina, kad atvažiavai. Man taip visada smagu priimti žmonės toj savo sodyboj, tu neįsivaizduoji, nes jie kitokį pasidaro. Bet kaip smagu čia. Sveiki. Čia tikrai labai smagu. Kaip čia gražu, kaip čia nuostabu. Aš žinau, kad tu atvažiavai iš naujo vaikų darželio. Taip, tikrai taip. Tai kiek dabar herkų yra? Dabar 6. O dieve, kaip gerai, taip. Greitai svedimi vaikai užauga. Nu, aš šešių kažkaip galiu atsipūsti, taip kažkaip. Tai, aš jau pirmas atostogas su herkum. Net knygą perskaičiau. Tai vat jau toks pasiekimas. Tai čia per šiemet pirmas atostogas. Per šiemet atostogas, kada aš perskaičiau knygą. Tai nu jo, tai per 6 metus žmonės baigia progimnaziją. Taip. Bet ne mamos. Bet ne mamos. Tai dabar, kodėl papasakok pakeitė daržą? Aš žinau, kad jisai lankė kažkokį ypatingą darželį. Lauko darželis, tai yra pas geriausias mūsų pasirinkimas. Tai yra nuostabu, aš nežinau, aš nemoku pasakyti, ten yra... Gamta, upė, rauginami kopūstai, rauginami agurkai, kuriamas tai laužas. Vaikai, kurie niekada, jie miega lauke, jie neturi kambario. Visą dieną, bet kokio ar būna lauke? Vaikai eina miegoti į vidų, jeigu nori, bet šiaip visą dieną praleidžia lauke. Labai įdomus dalykas. Tu man dar papasakosi plačiau, nes mes turim teisę tai kalbėti, nes jis jau nebelanko to darželio. Taip. Tai tiesiog apie patirtį. Tai vat aš kaip pamačiau tuos vaikus kažkokius murzinus, kažkokius laužus kūrė, nu tokia murzių gauja, bet visi labai laimingi. Aš noriu pasakyti, kad šitam darželį jie turi oficialų tešlyną. Oficialu. Taip, oficialu, tai yra įkurta vieta, kur jie visiškai ten pila vandenį ir taip toliau, tai aš ne vieną kartą tikrai su savo vaiką šiukšlių maišę parsivežus. Ta prasme, nuoga maišė ar maišė? Nu, taip, su apatiniais drabužėlis iš šiukšlių maišę, nes viršutiniai tiesiog, nu tiesiog. Čia tavo vieta, prašausi. Ačiū labai. Bet herkus laimingas. Bet užtat, nu sako jo, ar švarus ar laimingas? Laimingas. Gerai, dabar apie tave. Įkvėpiam ir klausom. Baisu. Aš nežinau, kas čia bus, tai... Okay, pasižiūrėt prieš einantį laidą. Pristatyti autorinį savo kūrinį jai prireikė nemažai drąsos. Nors ant scenos įlipa jau daugiau nei 20 metus, sukūrė 10 vaidmenų teatre ir kine, surengė 100 pasirodymų ir koncertų, bet žingsnis solinės karjeros link moteriai – gyvenimo avantiūra. Nors vaikystėje ji pamena dainomis šiurpindavo kaimynus, anksti supratusi, kad smuikas ne jos temperamentui, aktorė ir dainininkė Lina Rastokaitė šiuo metu į muziką yra pasinėrusi visą galvą. Moteris vulkanas, ugnis, užkurianti viską aplinkui. Panašu? Nu, taip apie mane. Man, žinai, turbūt žavingiausias tavo pačios pasakymas apie save buvo, nu, turbūt esu drakoniukas, besišypsantis, klapsintis blakstienom. Bet kažkur viduj šiurena ugnis ir kai aš išsižioju, visi aplinkui būna apdegę. Paveldėjau temperamentą iš mamos. Ir esi iš trijų dukų? Esu iš trijų seserų, esu jauniausia. Tai reikėjo pakovoti? Reikėjo. Bet aš nežinau, kam reikėjo pakovoti, ar joms labiau už savo erdvę, ar man. Nes aš visur lindau, visur knaisiojausi. Viską iš jų imdavau, visus drabužius, jų dėdavus per didelius daiktus savo, matuodavus, būdavo anksčiau išeiginį drabužį ir neišeiginį, sesės išeiginių saugodavo. Aš nėra sesiai spinda, užsideda jų išeiginį drabužį į lauką, atsiraitoju. Tai va taip, tai va įdomu, kas... Man tai žiūriai patiko, žinai, tavo prisipažinimas apie tai, kad jeigu kartais pritrūkdavo dėmesio, o tuo metu visa šeima žiūrėdavo, pavyzdžiui, įdomų filmą, tai tu atsistodavai prieš ekraną, kad visi suprastų, kas čia yra centrinė tikrai figūra. Tikrai taip. Jo, man jeigu pritrūdavo, aš dabar taip vieną kartą žiūriu, kad ir mano sūnus taip atsistojo jau. Irgi, galvoju, jo, įdomu. Iš kur čia, iš kur? Jo.
dėmesio aš reikalaudavau ir išsireikalaudavau visais manais būdais. O muzika tavyje? Kiek save pamenu, aš dainuodavau tiesiog, mane tiesiog lydėjo, man kažkoks toks įgimtas dalykas atrodo, man tiesiog natūraliai. Bet kokią muziką, pavyzdžiui, ką klausė mama? Arba, nu, kas tėvai? Įdomiausia, kad mano šeimoje nieks muzikos neklausė, nebuvo jokių fanų, išskyrus tai, kad tėvai kartais dainuodavo ir tokius keistus kūrinius, kažkokias dainas parėjusias iš lūpų į lūpas, pavyzdžiui, Tada Blinda. Ova. Razbainika, nu, dainos pasakojimai, kurie... Romansai girdėjus, kažkokie tai... Nu, vat, kažkokie, nu, tokie liaudės romansai. Taip, taip, tai jie ir yra liaudės, taip. Iki tokie nebūna. Nieks ten labai nesidomėjo, nieks ten nešoko, nedainavo, kaip ir. Bet kažkada pati turėjo išgirsti ir kažkas turėjo pramušti. Kas buvo daiktas, kur tau pasirodė, kad aha. Gal darželį, aš darželį jau dalyvavau ten kažkokio dainų dainelį. Ir gal darželį iškart nukreipė, nes aš šokau baletą ir... Kažkaip sako, tai arba ją reikia būtinai į baleto mokyklą į Vilnių, arba į muzikos mokyklą. Ir tėvai sako, kur tokį mažą vaikų į Vilnių? Ne, į muzikos mokyklą. Ir aš atėjau ir mama labai norėjo, kad aš gročiau harmoniką. Nu gerai, ne harmonika, ne harmonika. Man tada tai buvo harmonika, nes mūsų kaimynė, Jenė, grojo harmoniką. Ir mama sako, šitą gal irgi galėtų groti harmoniką, jeigu jau reikia muzikos mokyklą, nes klausą aš puikiai turėjau. O muzikos mokyklai sako, nu kur, nu geras vaikas, talentingas, eikite smuiką. Ir aš šitą smuiką. Ten reikia kantrybės, ten reikia... Tai šis žiūri sunkus instrumentas. Nu, tai labai yra sunkus ir net tokiam gal temperamentu ir man... Ten reikia temperamento reikia, smuikininkai be gal temperamentingi. Bet jie dar kažkokių kitokių savybių. Bet reikia labai aš... suvaldyto ir labai tokio užsispyrusio charakterio. Užsispyrusio. Ir aš to užsispyrimo man, vaikai man reikia už lango. Duodas tenai. O aš su tom mažu smuiku nemoku dar laikyti, tas ta ranka man nesilaiko, taip aš mažyti. Tas garsas toks. Aš va tik pačiau prisimenu. Nors iš kitos pusės be galo gailiuosi. Dabar man kaip praverstų muzikinis išsilavinimas, smuikai. Taip, nieko nėra per vėlų įgyti. Tik tai nebūtinai gal smuiku. Aš galvoju, nu, kadangi aš tikrai pastebėjau, kad aš mokus visą gyvenimą tikriausiai. Kodėl atsisakėjai? Ar tiesiog tingėjai ir trūko užsispyrimo? Mas... Ne mano būdui. Tiesiog... Iš kart? Aišku, aš labai norėčiau. Ir vaikystė labai kentėjau. Tikrai prisipažįstu. Jeigu man iš kart nepavykdavo, sunku būdavo prisiversti. Aš ir dabar, kaip man norisi... Bet man atrodo visiems aktoriam, kaip norisi tą laiką iškirpti, kai reikia mokytis tekstą, pavyzdžiui, reikia atidirbti tam tikrus dalykus, kaip nors jau mėgautis iš karto, jau transliuoti, jau eiti ten kažkokią, nu taip, norėtųsi iškirpti va tą. Bet turbūt kiekvienam darbė yra kas nors ypatingai bjauraus, ko neįmanoma išvengti. Manau, kad taip. Net jeigu ir labai patinka profesija ir taip toliau. O stoji į Vilniaus konservatoriją? Taip, stojau pas Tuminą ir neįstojau, nepraėjau paskutinio jau ten pokalbą. Labai buvo skausminga kažkaip, bet tada gavau skambutį, kad mane visgi priimsi tą kursą, jeigu aš įstosiu greitai Vilnių ir mane persives. Nes visgi nori mane paimti į tą kursą. Bet tada sako, gal tu greitai stok į Klaipėdą į režisūrą ir mes tą persivesim. Ir aš įstojau į režisūrą ir metus laiko važinėjau pas Tuminą. Ir nutarėjai, kad nėra taip, ko to persivedinėti. Ir kažkada aš atvažiuoju į Vilniaus akademiją, ateinu jau ten tuos rūmus ir ateinu į rūkamąjį, nes aš rakiau tada. O dabar ne? Dabar ne. Raukiau tada kaip kaminas. Ir susitinku vaikiną iš to kurso, kuris turėjo, į kurį aš turėčiau ateiti. Ir šneka kažką tas taip pasitikinčiai savintas vaikinas. Ir aš galvoju, Jėzu, kaip baisu, aš nenoriu. Jie tokie pasitikinti savim, jie tokie drąsūs. Jie... Na, pasikėlė, pagalvoju, iš tikrųjų. Aš ne, tada nepagalvojau, kad aš išsigandau tiesiog. Ir dabar, kai aš atsukau tą juostelę, aš suprantu, kad tai yra tas žmogus, su kuriuo aš dabar vienoje scenoje koncertuoju. Tai yra Jokūbas Bareikis. Jeigu vėjas nors nuneštų, žvaigždės pasiklys neleistų, tarp kalnų, tarp miškų, vandenynų plačių, ar net jeigu verks dangus, rasim. Ir
Ir tame rūkamajame aš pamačiau. Jokubas Vareikis, paveldėtinis aktorius, žodžiu, jau toje aplinkoje nuo kūdikystės, įžindęs ten užkulisių kvapas, žinai, su motinos pienu. Tai... Jo, bet gal tiesiog, sakau, man toks buvo, gal aš tokią pamoką gavau, nu kaip aš ten įstojau, vis tiek ta tokia žymė palieka. Pradedi savivertę labai stipriai nukrenta, nu nukrenta, jis nori ar nenori. Bet tu gavai kitą dalyką, tu gavai Klaipėdą, dar vieną nuostabų miestą, kurį pažįsti turbūt... geriau negu kad kiti ir tikrai geriau negu kad būtum studijavusi Vilniuje ir jis tavo paliko žymę sielą, aš taip suprantu, tas Uostamiestis. Klaipėda yra mano vis tikrai sielos miestas. Aš ten laisva jaučiuosi, aš ten, nu aš va dabar va, iš kart man vėjas pučia, man kokia laisvė Klaipėda. Dar tada ji buvo tokia pilna visko. Mes seidavom į džiazo klubą Kurpiai. Aš ten su Kongo esu dainavusi ne vieną kartą. Nežinau, reikėdavo tik turėti pinigų vienam bokalui, nes visa kita statydavo. Tie jaunystės metai patys kažkokie, mes gal idealizuojam juos. Bet iš tikrųjų, aš tada labai be galo, bet, nežinau, daug laisvės, daug laimės jaučiu. Ten normaliai susitikdavai savo dėstytojai iš ryto atėjusi iš naktibario į paskaitas ir abu tokį patys ir viskas būdavo gerai. Tikrai taip, tikrai taip. Ir kažkokia ir pagarba dėstytojams buvo didžiulė ir mūsų dėstė, pavyzdžiui, aš labai labai myliu savo abi dėstytas ir Lukoševičiūtė ir kanclerytė, nu tiesiog jos nuostabios, man tiek daug jos davė pagrindo, aš jūsų pagarbos scenai, pagarbos partnerių, pagarbos, nu aš nežinau, ir Klaipėdai aš pradėjau dainuoti. Na va, matai. Ir Klaipėdai jo, aš pradėjau dainuoti. Pirmam kurse, mes turėjom vokalo pamokas ir mūsų akompaniatorė Nadežda, ir kažkaip sako, taigi tu dainuoji, nu tai darom programą. Nu gerai, nu darom programą. Bet negalvojai tuo metu, kad tai bus taip rimta kaip dabar. Sudama, sudama šaly žiedų, o motinėlė atėjo. Lankai vokalo pamokas taip. Ir pakankamai profesionaliai pradėjai žiūrėti į dainavimą. Nu, privertė gyvenimas, nes nu, jeigu tu eini sceną, kažkaip jau nebe šiaip tiesiog nu, pamuzikuoti, o... Ateina žmonės, nu kažkaip... Bet kodėl? Dėl to, kad nori? Aš galvoju, kaip pirmam kursiams reikėjo prašyti savo įsivaizduojamą teatrą, kokį tu nori turėti. Nenorėjau už to teatrą turėti, kaip režisierė. Aš norėjau būti aktorė. Ir tikrai visą laiką gilinaus, ir visi Klaipėdai žinojo, kad aš esu aktorė, ir aš, kad gilinaus labiau į aktorinius dalykus nei režisuoja. Bet kai aš parašiau, aš noriu turėti muzikinį savo teatrą. Nu gerai, tada jau muzikinį. Vat noriu turėti muzikinį teatrą. Amžinatilsi Tamulevičiūtė. Pasilenkus, taip grėsmingai virš manęs, tada nepažinau, man pagarba per siaubą. Jei. Pasilenkus, sako, Lina, tau reikia dainuoti. Tu čia nestok. Tau reikia dainuoti. Ir jeigu tau reikės kažkokio aktorinio, tai ateik, aš tave pamokysiu. Nemokamai. Na va, dabar pradėjai parodijuoti ir iš karto stovi Tamulevičiūtė prieš akis. Nu va. Taigi, artistė tavyje kaip iš akies lupta, bet galbūt tai yra iš tikrųjų kažkoks... Miuziklo artistas. Man ta dermė yra tai, kas aš esu. Vat aš nesu tik aktorė, nesu tik dainininkė. Aš pati save geriausiai taip jaučiu. Ir man patinka tai daryti. Aš galvoju, man, nu, man tiek metų, man eiti ar mokytis. Man atrodo, sunku kvepuoti ir taip toliau. Bet... Man atrodo, ta pati Tamulevičiūtė yra pasakiusi Kernagiui kažkada jaunystėj. Tu esi estrados artistas. Ir Olegui pasakė, tu esi berniukas su gitara. Ir labai pataikė. Va. Ko gero... Ta moteris turėjo, nu, tokia, žinai, dievo akį. Mhm. Viskas pasikeičia, kai tu susilauki vaikų. O kada atsiranda tavo vyras Eurusaitis ir kokiam aplinkybėm tavo gyvenime? Irgi tarnybinis romanas. Taip, mes susitikom darbe. Laidą pristatot Narciso Rodrigės kvapas O Love Me, laisvos ir tikros moters aromatas. Suteikite savo rudenį saldumo. O kada atsiranda tavo vyras Eurusaitis ir kokiam aplinkybėm tavo gyvenime? Irgi tarnybinis romanas. Aš žinokit, nekalbu apie šeimos dalykus, nes man ir kitų nelabai įdomus. Ir tai tiek galiu pasakyti. Taip, mes susitikom darbe.
Mes susitakėm ir laimingai gyvenam. Ir čia yra visa istorija. Aš manau, kad taip. O šitas toks asmeninio gyvenimo labai apribojamas yra dėl to, kad jūsų terpiai jau visi su visais išsiskyrė ir visi vėl iš naujo susitokė. Ir visa tai nebetenka prasmių ir viena vertus tu saugai, kita vertus nu tos visos istorijos, kaip voratinklis paskui suplyšta. Mano šeima yra mano privati erdvė. Aš visur kitur esu nuoga. Ir jeigu aš neapsinuoginčiau scenoje, tai nu kas aš būčiau tada? Bet šeima yra mano asmeninė erdvė. Ir tavo stiprybė? Mano stiprybė. Tai yra mano erdvė. Tai niekaip nesusiję su mano darbu, su mano profesija. Yra būdų taip esat sutarę? Mes taip esam sutarę. Liuks. Tai ir nelendu. Gerai, bet apie sūnų tai paklausinėsiu. Dėl to, kad tas interviu, kurį aš skaičiau, ir tai buvo susijęs su irvinė moterim, ir tavo patirtis, pradedančios mamos, jos matyt buvo sukėlusios tau tokį normalų šoką. Ir tokį kaip reikiant stresą. Aš susilaukiu pirmo vaiko 38-erių. Yragi tas posakis, kai dar neturėjom vaikų, bet jau auginam šunį. Tai mes neturėjom vaikų, mes auginam šunį ir mums šuo buvo, nu, mūsų augintinis, mūsų meilė. Žinoma, mes vaiko norėjom ir jos susilaukėm iš didžiausios meilės, bet aš niekada negalvau, kad tiek reikės visko. Motinystė yra pati pirmoji spektaklio frazė. Viskas pasikeičia, kai tu susilauki vaikų. Ir man ji niekaip nebūtų suprantama. Ir pajaučiama visų kūnų, va dabar aš net kalbu, jeigu aš to vaiko neturėčiau, nes viskas iš esmės pasikeitė, viskas. Mitybos įpročiai. Aš nevalgiau saldainių, aš valgydavau pienių, ten lapus, garšvas. Aš pradėjau lauktis herkus, aš iš kart atsariau Coca-Cola's. Nu, turėjai su kuom save pasveikinti? Nu, va turiu, ir pirmais metais, kai aš auginau vaikelį, aš prašydavau, parneš man saldainių. Ir aš pykdavau, kodėl tu tik vieną maišiuką man parnešiai, nes aš... Tai mityba pasikeitė, miegas pasikeitė, nieko daryti negali, nieko negali, ką tu gali. Bet aš dar vis tiek noriu būti labai puiki mama ir puikiu aktorė ir po pusės metų aš į tam tikrus darbus jau grįžau ir aš nesuprantu, kaip aš ištvėriau tai. Kaip aš tai ištvėriau, aš naujus projektus dariau ir vaiką ir aš pati maitinau jį, nes noriu būti tobula mama ir man čiuožia stogas labai. Aš įsivaizduoju, kad didžioji problema daugeliui moterų ir yra tai, kad jos bando lyg ir paneigti realybę ir įrodyti sau, kad niekas nepasikeitė. Niekas nepasikeitė. Čia mes truputėlį dar pabūsim mama, bet šiaip tai niekas nepasikeitė. Tikrai taip. Už tai tai buvo puiki bazė garsiai jūsų moteriai. Kuri iš tikrųjų jau tada skambėjo su autentiška patirtim. Tikrai. Visas tas frazės jos. Kaip man gaila, kad neveina tas spektaklis. Jis nuostabus, tikrai. Ir man kaifas būdavo. Neįsiu, kaip neįsiu čia. Žiūriu, vyras eina baltų halatų. Ateikit, sakau. Ateikit, pažiūrėkit. Nu ir išviliokit jūs man jį, išviliokit. Baikit, ponė, iš vis aš iš valgyklos. Klausyko, gali papasakoti tą epizodą, kaip skėliai durim savo į kaktą? Na čia tie tokie kurioziniai atsitikimai, kulisiniai. Bet jie labai gražūs, nes situacija jau įvyko, žiūrovai ją pamatė. Spektaklį Boing, mes trysia vaidinam milžes ir esam taip jau papuolę, kad vienu metu esame tose pačiose namuose, tik už skirtingų durų. Ir viso spektaklio esmė yra va, ta įtampa. Vienas durus atsidaro, kitos užsidaro, vienas va taip, kad viena kitos nepamatytų. Ir mes turim tokias nedidelės išgręžtas skylutes, kur stebim scenoje veiksmą. Ir aš ten išgręžu tą skylutę, žiūriu. Jau matau, jau Gintarė Latvienė, tu pat uždarys duris ir man jau staigiai reikia. Ir aš turiu tik vieną frazę pasakyti. Ir aš atidarau duris ir man, kadangi aš iš tamsos su tą vieną akim pažiūrės, ir aš neįsipaišau į durų tarpą. Ir aš kaip dėjau su galva į durų staktą. Ir taip visa dekoracija. Taip visa. Ir scena aktoriai stovi du. Ir aš sakau, nu jeigu taip blogai, pasidažysiu dar kartelį. Ir jau taip kyla man toks raudonas guzas čia. Ir aš uždarau duris atgal. Tai va, tai tokių visokių yra. Kuriozinių dalykų yra teatre atsitikė. Neištikimą vyrų ištiką. Ar jį padarė? Dabar jau pereikim prie to
finalinio etapo, kuris dabar tau yra gyvenimo pulsas, aktualija ir reikšmė tam tikrą prasme. Na, žinoma, neskaitant tų, apie kuriuos tu nekalbi. Tai, kas čia per kaprizas ir ką tu pasiūlysi žiūrovui ir kodėl jisai turi norėti eiti? Spalio 21 dieną startuoja mano toks turas per Lietuvą su koncertinė programa, solo koncertinė programa Vaidmenis, gyva grupė, violončelė, dvi dak vokalistas, jau vien dėl to. Tai bet tu čia normaliai suinvestavai? Aš turėjau kompaniją, kuri produsuoja mane ir Pepper Life. Tai nebūna tik koncertas, tai dažniausia būna kažkas ir su kažkokia pikantiška prieskonė. Mano programa Muzika pakeitus Lietuvą, kuri buvo, aš pasakojau apie įdomius kompozitorius, apie užkulisinius dalykus, apie pikantiškus dalykus ir atlikinėjau muziką, kuri realiai turėjo įtakos Lietuvos muzikiniam gyvenimui. Čia mano koncertas vadinasi Vaidmenis. Ir aš noriu pakalbėti ne apie savo vaidmenis, nes iš karto atrodo, kad vaidmenis apie savo. Apie tos vaidmenis, apie... Mes visi užsidedam kartais tam tikras kaukės, ar ne? Jos mus gelbsti. Nu, tam tikrais momentais. Nu, tu turi užsidėti formalumo kaukę. Negali prieš prezidentą būti kažkaip vienokia. Ne, tu užsidėti tam tikrą kažką formalumą. Nes jau labiau, kad jisai visą laiką su kaukė. Ir jis su kaukė, taip. Nu, jisai prezidentas, jis turi irgi būti. Jis irgi dėvi, namuose jis irgi kitoks. Vienos kaukės mus gelbsti, ar ne? Kitos į kuriozinius dalykus tiesiog įveda. Tai aš to koncerto metu pakalbėsiu apie tas kaukės, kurias mes dėvim. Per pasitelkiant kažkokias istorinės asmenybės. Pavyzdžiui, Salvadoras Dali. Tai jis genijus? Jis personažas. Ar jis yra apsimetelis koks nors marketingistas, sukūręs čiupačiupsą ir visa kita, ir visa kita, ir visa kita, ir prirašęs knygų, ir įkūręs duonos valgytojų partiją ir taip toliau. Tai kasgi visgi? Ar tai yra žmogus visgi su tų kaukių visuma ir jis ir yra toks? Einšteinas. Su to rodančiu liežuviu mums pasišiaušusi. Tai apskaitininkas gi paprasčiausias. Bet tam tikrą momentą, tai va, kas jis yra? Aš nenoriu išduoti daug, aš ten, apie ką aš ten kalbėsiu. Ir dainuosiu dainų. Ir dainuosiu dainų. Kadangi aš, kaip atlikė, aš neturiu vieno žanro. Aš... Bet čia darosi tokie labai įdomus ir labai tokia didelė ambicija reiškia. Tai čia yra tavo teatras. Tavo teatras, moterė. Tai tu čia, Kaip aš norėčiau, kad tai išauktų. Tai paėk. Tai aš dabar jau, vat... Čia, brolyti, paėk, reikia. Bandaus. Čia ne jokai, čia ne kopūstų svirt. Bet iš tikrųjų labai rimta pretenzija. Ir turėti ne savo vardo, bet savo... Aš galiu įvardinti kelis žmonės. Vytas Kernagis, Vytas Šapranauskas, kurie buvo pajėgus. Ir gali būti, kad šitas mažas geltonplaukis pipiras. Kaip čia man dabar, kaip nesumažėti dabar, nesusismulkinti? Svarbiausia, gerai prisipūst. Ir neprisipūst, va taip va. Kaip čia taip adekvačiai? Dar nieko negaliu pasakyti tokio. Bet kelias geras, iš tikrųjų kelias geras. Aš labai norėčiau, kad jūsų žodžiai išsipildytų. Tai mano visada pildosi bukrami ir geri ir blogi. Nu, koli kas procese? Tai ką, tegul tau sekasi. O kad tau sektusi, tai kartu su geriausiais linkėjimais turiu tau dar įduoti ir dovanų mūsų generalinio rėmėjo, Kristiana. Nuostabus kvepalai, galėsi pasipurkšti įdomai sen. Prince Gamburgskiai. Iš tikrųjų, aš tai taip džiaugiuosi, kad jie dovanoja ne kokius nors niekalus, o kvepalus mūsų svečiams. Tai didžiulė pagarba, iš tikrųjų. Ačiū jiems. Ačiū pačiai.